Nu, tai tavo emocijos po kvalifikacijos. Manau, tai normalius, pažiūrėk tą čiuvaką už manęs. Kaip jisai reaguoja, Edvinai, kur bėgi? Pasiklausyt gal nori. Biškai galėsi pipinti visą, žinai, savo vidose. Manau, nuotaikos, ne? Iš tiesų buvo klausimas. Šiaip, kaip po 7 ranų iš esmės trefkionė, sakykime, buvo čia, tai visai suvažiuoti sekėsi, manyčiau, gerai. Pirmų randų 78 taškus išrovėjim, bet taip ar taip jau buvo sakęs ir žiūrint kvalifikaciją, tipo kaip kiti važiuoja, kad be 8 taškų čia 0 šansų praeit kvalifikacijos. Tai Poteris pasakė, kokius taškus surinkau, 8, kad esu top 3-2, tipo patekau, bet ant pačios ribos. Ir toksai mintyse ir buvo, arba dabar pabandom neatleisti tapkis ir visą gazą, visą pralėkiam trasą, kaip galim geriau, o jeigu gausim spiną, vis tik jau po skirtumų, nes taip ar taip jau iškritę būsim. Tai su tokių steigimų kaip ir išlikiau į trasą, don't tell anyone, bet čiut toliau nuo starto sustojau. Panašu, niks neseka, kur yra starto linija, kur reikia startuoti. Pasilikau ten kokį, nežinau, 1-2 metrų papildomai, tai potencialiai irgi padėjau, kad biškį didesnį greitį galėjau pasiekti. Jei tau gazo neatleidė, tai ir gaunasi, kad biškį didesnių tempo ateini į paskutinį kliping zoną. Ir per Wi-Fi didesnį greitį susirinkau, rankinio traukau kaip visą laiką, bet čiut toliau mane ištraukė. Stabdžių dar bandžiau pasispausti, mažinti kampą, kad nenukriščiau to kūgelio, bet jau buvo too fast toje vietoje iš esmės. Gaila tai, kad tos kvalifikacijos neišeis įveikti šį kartą. Bet, pažiūrėsim, kai baigsis bendra įskaita, jaučiu, kad turėčiau būti šiaip gan arti prie to zonos praėjimo. Irgi su Poteriu biškį pašnekėjom, kokių galim padaryti improvementų ties šiuo. Tai galiu vienu pasidalinti iš karto, kai iš esmės pasakė rezultatą, kad aš 3-2. Iš tiesų, to pačioj laive buvo dar 4 driveriai, kurie turėjo 0, ten šiam kažkelis taškus, kur iš esmės dar galėjo juos gan lengvai aplenkti. Tai čia irgi tokia ateity, kad galbūt, žinai, nereikia iš karto balls deep šauti, o jeigu tai yra, kad ten 4 driveriai, kurie mažiau ženkliai taškų surinkę, kas jau reikia padaryti tokį dar vieną tokį stabilų važiavimą ir su jais labiau konkuruoti, o ne bandyti kažkur dar į viršų aukščiau perėti. Jeigu čia galvojant tiesiog, kad kaip kvalifikaciją veikti, tai va, sprendimas tosai galėsim padiskutuoti, priimti, kaip norim elgtis mes tokiais scenarijais. Tai patirtis, nice. Smagi trasa, greita trasa, labai patenkintas naujų reduktorium, ribotuvų beveik niekur nesiekiau, jeigu kur siekiau, tai nieko nemaišinės, tiesiog wheel speedas susisuko ir tempų buvo tikrai daug. Nu, tai kaip ta kvalifikacija? Nieko gero, labai gaila antro važiavimo, tiesą pasakius, vien dėl to, nes sugedom ties užsistatymu. Turėjom problemų pačioj pradžioj realiai, treniruočių su užsistatymu. Jau atrodo, paskutiniai 2 važiavimai užtikrintas susistatymas buvo viskas aišku, bet tada kvalifikacijos po treniruočių laukiam gal 2-3 valandas plius minus. Tai stovėdamas starte galvojau, kaip aš ten statydavausi. Tai pirmą važiavimą 60 balų, o antrų važiavimų praslydo priekis man, kadangi visiškai realiai neužsistačiau. Realiai praspyriau sankabą, bandžiau mest mašiną į šoną, paleidžiu vairą ir vairas tiesiai stovi, niekas niekur nesisuka. Tai žodžiu, teko pačiuošti tiesiog tiesiai, pasiėmiau rankinuką, užsitraukiau, kad bent jau užsimest ir tada pasileidau toliau. Tai kiek žiūrėjau pakartojimą, tai jei neužsistatymas, tai tas važiavimas realiai mano akimis vos netobulas gavosi. Vis galiniai ratai ant linijos, visi klipai užpildyti, kas toliau eina po užsistatymo. Viskas gražu, fainai, miela, malonu, bet va, tas užsistatymas labai stipriai pakiškoja. Nežinau, kaip taip sugebėti, bet pasisekė man. Paprasčiausiai pasisekė. Nieko, kitą kartą atsigriebsi. Tai be abejo, reikia treniruotis važiuotis, nes nesąmonė. Antras varžybos ir dar nei karto net pasitreniruoti nebuvau, tai truputį liūdnoka. Manau, reikia pirmiausia pradėti nuo pagrindų ir varyti, tiesiog padeginti padangų kokybiškai.